verda tas gyvenimas Klaipėdai. Liko visai nedaug iki mados savaitės. Mados savaitė prasidės spalio 5 ir baigsis kitą savaitgalį. Tai du gražius savaitgalius mes turėsim vakarėlius, parodų atidarymus, paskaitas, seminarus. Žodžiu, mes norėjom padaryti stilių ir madą Klaipėdoj, kad tai būtų ne vien tik apie rūbus, bet ir apie stilingas vietas, skanias vietas. Žodžiu, bus labai linksma. Patys stipriausi ir galingiausi renginiai bus trys. Tai yra mados verslo dirbtuvės pirmąjį savaitgalį vyks. Po to mados forumas bus prieš antrąjį savaitgalį penktadienį ir šeštadienį prieš Grand Show, kuris iš tikrųjų pats pagrindinis jau yra, bus stilistų iššūkis. Tiesiog kviečiame visus pradedančius ir ne tik pradedančius, jau gal dirbančius stilistus išbandyti save stilistų iššūkyje. Šitas festivalis mados savaitė ir yra tas, kad susitikti, grožėtis vieni kitais, švesti grožio šventę.